Sveiki, premjere. Kalbame apie ateitį, ne tik tai apie tai, kaip gyvens Lietuva kitais metais, bet ir jūsų ateitį asmeninę. Ne vieną kartą jau esat minėjęs, kad iš tiesų dar nežinot, ką veiksit ir ką darysit kitais metais. Jūs kada planuojate apsispręsti? Ir kas lems tą apsisprendimą? Daug dalykų lems apsisprendimą. Pirmiausia, tai mano asmeniniai dalykai, kas susijęs su ir žinoma liga. Ko tai viskas pasibaigs, kada bus galutiniai atsakymai, kad jau viskas, aš tikiuosi, kad taip ir bus. Ir aišku, daug priklausys nuo to pačio bendro politinio lauko ir programinių tam tikrų dalykų, politinių jėgų. Bet šiandien aš tikrai sprendimo neturiu, tai būtų keista, kad aš jį turėčiau, nes kaip jau tai priklauso ir vieno mano subjektyvių norų, bet matysime. Ar gali būti taip, kad įtakos turės ir tai, kaip valstiečių partijai seksis iš esmės? Koks bus jų populiarumas, reitingai kokie bus? Ne, aš nemanau, tikrai aš į reitingus nežiūrėsiu, tai nepriklausys nuo reitingų, populiarumo, aš nežiūriu, kad jeigu politinė jėga turi potencialą laimėti, tai ten būtinai su jie likti ar jie palikti, jeigu neturi laimėti. Tai nesminiai dalykai. Taip, dėl su valstiečiais irgi bus kuriama nauja programa, rinkiminė programa, kalbėsim apie esminius dalykus, vertybinius dalykus. Esminius pažangos dalykus, pokyčių dalykus, kurie bus ir tai bus svarbiausi dalykai. Bet aš kaip suprantu, jūs vis dėlto planuojate, ar ne, kitiems rinkimams ruoštis? Nes kaip suprantu, iš jūsų kalbos, kad ir liga jau praktiškai veikta. Na, aš planuoju, jeigu pavyks pabaigti vyriausybę kadenciją ir bet kokiu atveju tuos metus dirbant, jeigu valstiečiai, jie tikrai politinė partija dalyvaus rinkimuose, aš esu jų vyriausybės deleguotas ministras pirmininkas, yra jų koalicinė vyriausybė, tai mes darysim, nesvarbu, ar aš dalyvausiu rinkimuose ar ne, viską, kad ta politinė jėga tikrai galėtų sėkmingai pasirodyti. Ir kitos politinės jėgos, kurie sudaro koaliciją. Ar tos kalbos, kad jūs galite pasukti su socialdemokratais kartu juos iš piršto laužtas, ar iš tik turi kažkokį pagrindą? Na, aš manau, kad kol socialdemokratija turi tokias iškilias politinės asmenybės, kaip ponas Sysas arba ponas Sabatauskas, kurie galėtų sėkmingai vesti partiją į ateitį, į pažangą, tai mano tas dalyvavimas tikrai toks iš piršto laužtas yra. Čia jūs ironiją kalbat? Tegul tai būna atsakymas, retorinis klausimas jūsų. Jo, bet iš tikrųjų, na, buvo pasirodė informacija, ar ne, kad jūsų tėvynės labui yra kažkoks politinis susivienijimas, gali būti, ar dar kažkas. Minit, kad vis dėlto ir kartojat ne kartą, kad neplanuojat su tokiu pavadinimu eiti kažkur į rinkimus ar taip toliau, bet galvojat kurti savo politinę jėgą? Tikrai ne, ir dėl tėvynės labo aš dar kartą galiu pakartoti. Tai yra vienintelis noras ir siekis yra, kad šitas pavadinimas būtų apsaugotas nuo politinių batalijų. Jis niekas nesisavino šito šūkio, čia bandoma yra specialiai, manau, kai kurie, na, tam tikri visuomenės veikėjai arba žurnalistai. Bet ne apie šūkį kalba, eina iš pradžių apie šūkį kalba, kad čia bando kažką pasisavinti, tai yra visiškas melas, yra bandymas tik tai užpatentuoti pavadinimą politinės partijos, pabrėžiu, tokiu pavadinimu, kad nebūtų, kad niekas negalėtų šitokio pavadinimo partijos sukurti, nes signalai, kaip aš jau sakiau, tokie pasiekė, kad kažkas bando likti man padėti, sukurti judėjimą ar partiją tokių pavadinimų ir tada pakviesti dalyvauti. Aš nenoriu, kad šitas šūkis būtų politizuojamas ir būtų politinės partijos pavadinime, dėl to pateikta teisinė procedūra patentuoti. Jeigu bus užpatentuota, vienareikšmiškai bus garantija, kad tai nebus panaudota. Jeigu kažkam tai širdį skauda, aš tas teisės padovanosiu, galbūt policijai, kad būtų apsaugota, kad jeigu kažkam tai kelia energiją mano asmenybė, bet jeigu neužpatentuos, vadinasi, to negalės padaryti niekas kitas taip pat, ir tai taip pat bus mano tikslas pasiektas. Aš nenoriu, kad šitas šūkis būtų naudojamas politinės partijos pavadinime ar politinių judėjimų pavadinime. Jokių politinių darinių, judėjimų, nei tokių pavadinimų, nei kitokių pavadinimų aš nesiruošiu kurti ir nekursiu. Kalbu apie naują politinę jėgą dėl to, kad pasigirdo kalbų, kad galbūt ta nauja politinė jėga, kuriama dėl to ir tas 3 procentų barjeras patekimo į Seimą mažinamas dėl to, kad, na, ir jūs galėtumėt su nauja jėga. Na, jeigu patekti. Taip būtų jau visai visiškai tiksliems ir politologai matytą galėtų padaryti, bet jie dažniausiai pletkus komentuoja, net manęs nepakalbina, nors tikrai rimtas politologas, kuris komentuoja šalies svarbiausius įvykius, turėtų nedaryti tą, ką premjeras pasakė, sakykime, žiniasklaidos priemonė ir po to daryti išvadas. Tai čia labai suprimityvintas darbas. Jis gali pakalbėti, pabendrauti, jeigu yra tikrai turintis svorį ir įtaką politologas ir žinoti tą tiesą. Tai aš kalbu apie paprastą dalyką. Prezidento rinkimai. Beveik 300 tūkstančių balsų balsavo už mane.
Tai norint politinėje partijai judėjimai pereiti 5 procentų barjerą, užtenka, aš turbūt beveik tikslus esu, apie 70 tūkstančių balsų. Tai sakyti, kad dėl to mažinimo kartelė, kad nesurinks 70 tūkstančių balsų, tai yra, suprantate, tai yra visiškas nesupratimas. Jeigu aš norėčiau, daryčiau, tai ar būčiau padaręs, tai galbūt ne 300 tūkstančių, galbūt šiek tiek mažiau, bet tikrai gerokai daugiau negu tas 70 tūkstančių balsų, tai 5 procentai nebūtų jokia problema. O šiaip pritarėt, prezidentas vetavo tą įstatymą iš tikrųjų ir galvojot, pritarėt tam, kad vis dėlto ta kartelė turėtų būti aukštesnė ar žemesnė? Na, aš iš esmės iš pradžių irgi turėjau tokią skeptišką nuomonę, vis vien dėl to, kad būtų iš tikrųjų ta fragmentacija seime didesnė ir abejojau po to, kada išgirdau argumentų, ypatingai iš tų analitikų, kurie pasakoja ir skaičiais įrodo, kiek balsų Lietuvos žmonių balsų yra išmetama, taip vadinama šiukšlių dėžė, jie niekam netitenka. Ir dar daugiau, kada tam tikros politinės partijos, kurios jau šiandien matuojasi savo nugalėtojų Seimų rinkimuose titulą išsigando to, tai aš manau, kad tos kartelės sumažinimas tai reiškia, kad mes pasitikėm Lietuvos žmonėm, jų sąmoningumu ir išmintimi. Ir tai pasakėme, kad čia prieis į Seimą bet kas, tai reiškia, galvojame apie mūsų visuomenę ir mūsų žmonės, kad jie yra neatsakingi, nesugebantys pasirinkti. Dėl to aš nematau jokios grėsmės, jeigu būtų sumažinta iki 3 procentų ir brandi visuomenė įsirinks brandžius politikus. Bet, pažiūrėjau, sudaryti koaliciją vyriausybės, na, tai bus sunkiau, pats susidarinėjate koaliciją, žinot. To, tikrai, bet jūs galvojate, kad tikrai, jeigu sumažinti iki 3 procentų, tai žmonės visi arba dauguma pasirinks būtent tas, na, mažesnės, galbūt mažiau populiaresnės partijas. Gali būti visko, bet koaliciją sudaryti irgi reikia turėti gebėjimų, politinės diplomatijos, tai nėra lengva, bet jeigu visi kalba, kad, na, ir pradžioje buvo kalbama valstiečiai, kad laimėjo tikrai didžiulių tokią persvarą, oi, monolitas, kas čia dabar bus, gelžbetoninis monolitas, blogai yra, tai dabar tie patys konservatoriai, kai kurie jų nevykę lyderiai, tą patį kartoja, kad jeigu, žinote, atsiras daugiau, tai dabar daugiau demokratijos tada būtų, tai reikia šnekėti ne vien pagal tą momentą, kada tau yra naudinga, bet jeigu tu sakai, kad monolitas yra blogai ir viena politinė partija arba dvi yra blogai, tai tada leiskime daryti plačią koaliciją, platesnę koaliciją. Tai argumentų yra ir už, ir prieš. Rizikų taip pat yra ir už, ir prieš. Aš tik tai noriu priminti, galbūt mažai kas prisimena ir nepriklausomybės pradžioje, tas procentinis kartelės buvo gerokai mažesnis. Jis buvo turbūt tie patys 3 procentai, o tautinių mažumų politiniams judėjimams apskritai nebuvo. Bet po to sugalvojo tam tikri mūsų politiniai veikėjai, kad Lietuva gali perėti prie dvipartinės sistemos, žinom, kokia buvo konservatoriai ir dabartiniai socialdemokratai, kur švytuoklį švytavo ir kitoms politiniams sistemoms kelio nėra. Ir tada buvo pakelta ta kartelė. Taip, kad mes turim įvairiausią praktiką ir šiandien tikrai aš negaliu pasakyti, kad būtų pliusai vien tik tai arba minusai. Prezidentas yra teisus, jis teikia argumentus savus ir tuos argumentus reikia girdėti. Aš tai būčiau linkęs visgi šitoje vietoje nedaryti kompromisą, nes buvo ir pačio prezidento pasakyti, kad 4 procentai galbūt galėtų būti ir yra Seime politinės jėgos, tie patys liberalai užregistravę 4 procentų kartelę. Padarykim kompromisą, pasižiūrėkime, 4 procentai. Jo labiau, kad tai buvo dirbtinai pakelta iki tų 5-7 procentų. Šnekam apie ateitį, tai apie švytuoklės principą, galvojate, jis suveiks kitais metais ir vis dėlto turėsim, pavyzdžiui, konservatorius vėl valdžioje? Manau, kad ne, nes jeigu žmonės kritiškai mąstantis turi prisiminti tą laikotarpį, tai yra antivalstybinė partija, kuri skurdino žmonės, niekada nepadarė, neįgyvendino nei vieno strateginio projekto Lietuvai reikalingo. O kada ir, sakote antivalstybinė partija? Aš tildu sakau, kad niekada, jūs pasakykite, kada jinai veikia už valstybę. Daro visus žingsnius, kurie galiausiai nukreipti yra prieš mūsų valstybę arba visuomenę. Žmonės buvo skurdinami, padaryti įvairūs sprendimai, kurie finansinę naštą užkrovė ne vienam dešimtmečiui į priekį, padaryti nesuprantami sprendimai, bet arba atvirai korupciniai. Nereikia apie tai vien tik tai krizės laikotarpį minėti. Tai buvo ne pirmą kartą valdžioje. Tai aš manau, kad tikrai, jeigu žmonės kritiškai mąstantys, jie pasirinks kitas politinės jėgas, taip gali būti teoriškai, sakykime, šiandien, kad šita politinė jėga gali surinkti daugiausiai balsų, bet kas su jais sudarys koaliciją, na, aš nežinau, ar atsiras kokia nors politinė partija, kuri norės su tokiu partneriu turėti koaliciją.
Turit galvoj, kad jeigu ir laimėtų konservatoriai rinkimus, jie vis tiek nepatektų į valdžią, ar ne? Arba tos koalicijos nesugebėtų. Aš manau, kad taip. Ir reikia dabar visų centro kairės politinių partijų susitarimo ar sutarimo, kad iš tikrųjų netgi rinkiminiam laikotarpiu arba po rinkimų būtų padaryta centro kairės koalicija ir tikrai būtų valstybės progresas, o ne regresas, tenkinant vienos politinės grupės interesus. Bandysit kviesti kažkaip tas partijas jungti? Aš nežinau, ar aš būsiu toje politikoje, sakau, šiandien labai tai yra mažai tikėtina, bet tą galima daryti ir būnant tiesiog piliečių. Bet sakot, mažai tikėtina, na vis tiek, jūs, kad tą sakot, jau gerėja, tai... Tai sakot, čia... Darbas norite užbaigti, vis tiek nesvarstot apie rinkimus? Be abejo, aš atskirkim kelis dalykus. Aš tikrai noriu pabaigti darbus, įgyvendinti vyriausybės programą ir tikrai pasiryžęs, jeigu tai bus įmanoma tęsti iki pat kitų metų gruodžio mėnesio, kol vyriausybė baigs įgaliojimus, bet tai niekaip susiję su mano dalyvavimu tiesiogiai politikoje. Tu gali būti padėti politinėms jėgoms ir neapsisprendęs arba apsisprendęs nedalyvauti tiesiogiai rinkimuose. Bet jeigu jūs pasitrauktumėt, na, valstiečių tikrai populiarumas partijos tikrai smuktų, nes jūs tikrai pridedat to reitingo balo, imkim partijai. Kaip galvojat, seksis valstiečiams kitose rinkimuose vis tiek 4 metai valdžioj? Jie jau nebebus naujiena. Be abejo, tai vėl, kiekvienai valdžios partijai yra labai sunku. Ir tai nėra populiaru, ta parodė, na, Lietuva dėje yra, nėra išskirtinė valstybė. Valdžios partijos yra dažnai baudžiamos. Pas mus visi laiką galvoja, nors yra gerai, bet galbūt kiti padarys dar geriau. Bet socialdemokratams yra pavykę porą kartų iš eilės? Yra pavykę, yra ir manau, kad ir valstiečiai tikrai turi geras perspektyvas. Galbūt tikrai nebus tokio rezultato, koksai buvo 16 metais, tai yra neįmanoma pakartoti. Bet jeigu susitelkus ir turi tikrai gerą rinkiminę programą, galiausiai perteikiant tuos darbus, pramušant tą informacinę blokadą apie darbus ir kada žmonės patys realiai jaučia, mato, kaip keičiasi jų gyvenimas, jeigu žmonės pagalvos apie tai ir prisimins tą laikotarpį, kai buvo anksčiau, aišku, yra dabar užaugus karta, per 8 metus net neprisimena, kas yra konservatorių valdymas. Tai yra nauji žmonės, kurie dabar balsuos ir pakankamai skaitlinga dalis, bet jie gal gali paklausyti savo tėvų, senelių ypatingai, kaip tai buvo tiesiog pasinaudoti technologijomis ir prisiminti, pasižiūrėti, koks laikotarpis buvo. Tai aš manau, kad visko čia gali dar būti. Bet iš tikrųjų valstiečių reitingams nemažai pakenkė ir tarpusavę tokie, imkime, nesutarimai ir rietinas, na, pavyzdžiui, su pono Karbauskio ir pono Pranckiečio, ar ne, konfliktas. Koalicijos partneriai šneka, kad ir jūs su pono Karbauskio nesutardavot, viešumoje gal ir nesipykdavot, bet būdavo tokių konfliktų. Tai iš tikrųjų, kaip galvoti, šitas irgi gali paveikti? Tai be abejo, tai tikrai stipriai paveikė ir aš tikrai galiu pakartoti ir šiandien. Visas tas vidiniai konfliktai, tas vidinis karas, jisai tikrai nereikalingas. Ir su pačiu Seimo pirmininku. Dabar tikrai nėra vienos teisios pusės. Vienas ar kitas teisus, ten abi pusės yra neteisios, bet reikėjo ieškoti kitokių sprendimų, kitokių būdų, kitaip spręsti tos klausimus. Ir tas kartais susispyrimas iš vienos ar kitos pusės, jis tikrai kenkia. Ir daug, aišku, yra ir pakenkė ir tie žmonės, galbūt, kurie buvo kartu, bet po to perbėgo į manydami galbūt geresnę perspektyvą, bet tokių žmonių nėra daug, bet tai irgi nepridėjo pliuso. O kalbant apie mano konfliktus, tikrai aš konfliktais nevardinčiau, taip, nuomonių susiskyrimo buvo kai kurie dalykai iš esmės skiriasi dėl kai kurių ir konceptualių klausimų, kalbant apie tą pačią švietimo sistemos pertvarką, reformą, tai tikrai buvo tarp mūsų nuomonių švelniai tariant išsiskyrimo, bet natūralu, tai yra politinė jėga, kuri atėjo į valdžią pirmą kartą su tokiu, sakykime, palaikymu ir tokia dauguma, žmonės labai skirtingi yra ir nuomonės yra skirtingos. Svarbiausia yra tai, kad mes ginčiamės, turim skirtingas nuomonės, bet svarbiausia, kad mes jaučiam atsakomybę už valstybę ir priimam sprendimus. Dažnai jų reikia kompromisinių. Man, pavyzdžiui, norisi greičiau, ryštingiau, kardinaliau daryti. Kitiems galbūt daugiau procesas patinka. Man reikia rezultatų. Kada nematau rezultatų, iš tikrųjų tai yra nusivylimas ir kalbant apie švietimo sistemos pertvarką, aš tikrai tą jaučiu, kad nepavyko tą padaryti, nes jeigu tai būtų priklausę vien tik nuo vyriausybės, mes šiandien turbūt nekalbėtume apie daugelį problemų, ką turime.
ir ką turės spręsti kita vyriausybė. Ateičiai gali atsiliepti, na, imkim jūsų skandalas dėl kelio, imkim, kad ir valstiečių reitingams, jūsų pačiam? Aš, matot, skandalas yra sukeltas ir net nebejoju, kad žmonės vėlgi kritiškai mąstantys turi suprasti, kad, na, tai nėra premjero keliukas, kai bando vienas iš politinių oponentų visą laiką kartoti. Aš nesu, tai nėra kelias į mano namus, tai yra bendruomenė, yra keli kaimai ir skirtingai galbūt nuo pono Landsbergio, tai mano šeima negauna iš valstybės savo bizniui per metus apie 500 000 eurų, kur galėtum sėkmingai daryti biznį ir tapti milijonierėmis. Taiga, iš niekur nieko, tampi milijonierius politikas. Tai skandalas yra pučiamas, jis tikrai pakenkia ir pakenks natūralu. Tie, kurie galvoja, kad na, visi keliai asfaltuojami yra už biudžeto pinigus, bet ten, kur gyvena premjeras, prezidentas arba ten koks nors Seimo pirmininkas, taip neturi būti. Na, tai parodykit man nors vieną politiką, ar ne tik politiką, kurio kelias išasfaltuotas yra už asmeninius pinigus. Skirtingai nuo mūsų bendruomenės, kurias mes tikrai tas investicijas padarėme ir dalį kelio tvarkėme už savus pinigus. O skaitėt knygą apie save? Apie save, tarp knygos nėra išleistos ir aš kol kas neperskaičiau. Knyga kabinetas 399, berods, jeigu nesakysiu. Kažkas tokio. Ne, tikrai aš jos neskaičiau, aš ją perverčiau, kas yra anonsuojama arba reklamuojama, kai kurius atskirius momentus. Tai yra mokslinis fantastikos kūrinys, neturintis iš esmės jokio realaus pagrindo. Apie vyriausybės kalbėkime darbus. Iš tikrųjų, užsiminėt, kad kartais jūs netenkina rezultatas, nes būna daug kalbų. Ar gali būti kažkas pasikeisti kitais metais? Nes iš šono atrodo, kad vyriausybė su ministrais nori greičiau kažkokias problemas spręsti, kad ir buvo prieš keletą metų Lietuvos pašto reforma, švietimo reforma, bet Seime atrodo jos stringa. Kaip kitais metais bus? Kiti metai yra labai rizikingi, jūs puikiai suprantate, ir ten parodė biudžeto priėmimas, tai yra rinkiminiai metai, ir padaryti ryštingus žingsnius kiekvieną kartą bus sunkiau ir sunkiau, ir tai matyti irgi yra klasika, jo politinė klasika, kad pagrindinės reformos turi būti padaromos per pirmus 2 metus, taip realiai ir yra. Na, aš manau, kad mes 3 metus sugebėjome dar tą smagratį įsukti, tačiau jeigu kas nors tikisi, kad vyriausybė vegetuos tuos metus, tai tikrai ne. Aš pažadu, jeigu jinai išliks tokia ir aš būsiu ministras pirmininkas, mes tikrai neleisime atsipalaiduoti, vegetuoti ir tos priemonės, kurios turi būti įgyvendintos, o jos niekur nedingo, vyriausybės programa nepakeista yra. Mes ją turim įgyvendinti, mes tikrai būsim aktyvus, kaip čia dabar įvardinti, stumikai galbūt tų procesų ir tikiuosi, kad Seime dėl tų svarbiausių dalykų tikrai aš rašiu pritarimą, tą parodė ir biudžeto priėmimas, visgi daug buvo skeptikų ir svarstymų, kad nebus biudžeto. Matėt, kiek yra, koks buvo bandymas tų pačių konservatorių, kas yra natūralu. Bet man sunkiai paaiškinama socialdemokratų elgsena kaip tokia, na, kaip ir satelitinė partija, kuri taip pat balsavo prieš biudžetą. Tai na, sunku šiandien patikėti, kad jie yra prieš pensijų padidinimą beveik 8,11%. Nors, aišku, socialdemokratų vyriausybė po 5 litus pridėdavo kas metus žmonėms. Mes per 3 metus 120 eurų vidurkį padarėme. Jie yra prieš atlyginimų kelimą viešajame sektoriuje, kalbant apie tarnautus, ypatingai tas mažiausias lyginimas gaunančios žmonės, kuriems daugiausiai auga atlyginimai. Apie statutinius pareigūnus, mokytojus, darželio auklėtoje beveik 300 eurų atlyginimo vidurkis didės. Tie patys aukštų mokyklų dėstytojai, kurie tikrai nėra patenkinti savo atlyginimais, natūralu, jie netokie turi būti. Bet 50% per 4 metus augimas yra, taip pat profsąjungų linijos stiprinimas yra, na, ir socialinio skurdo mažinimas, jie balsuoja prieš. Nes nežinau, kokias argumentus reikės paaiškinti savo rinkėjams, dėl ko jie buvo konservatorių satelitai ir balsavo prieš valstybės biudžetą. Tai tas 85 balsų surinkimas, kuris buvo patvirtintas biudžetas, rodo, kad mes svarbiausiams sprendimams vyriausybė galim surasti palaikymą ir tą, kalbant apie reformas, kurios gali būti toliau tęsiamos, mes tą ir bandysim pasiekti toliau. Kokios tos reformas? Turit kažkokios išsibrėžę dar? Aš manau, kad taip, tie darbai. Ko žmonės gali tikėtis iš vyriausybės? Tai niekur nedingsta ir mes turime kalbėti ir toliau apie tą patį švietimą ir sveikatos apsaugą, nors kartais ir sveikatos apsaugos ministras rankas jau nuleidžia. Mes galbūt negalėsim padaryti tų sprendimų, kurie būtų susiję su esminių tinklo pertvarkymą, bet kad būtų paslauga pasiekiama, kad būtų kokybiškesnė, kad pacientas atsidurtų visgi
centre, kad pirminė sveikatos priežiūra būtų stiprinama, vaistų politika keičiama, mes tą galim padaryti. Lygiai taip pat su švietimu. Aš tikrai esu pasiryžęs ir sausio mėnesį kviesiu politinių partijų pirmininkus čia į vyriausybę pristatyti to nacionalinio susitarimo dėl švietimo metmenis tam tikrus projektą ir kalbėkime. Nes jeigu paliks toks modelis, koks dabar yra, kad tinklo savininkas yra savivaldybė, o finansuotojas valstybė, mes nepajudėsim iš vietos. Jūs kalbate apie mokyklas. Mokyklas. Lygiai taip pat su aukštuoju mokslu. Aš suprantu dabar ir tos universitetas, vienas protestavo, dar vienas išreiškė nuomonę dėl to, kad stringa pokyčiai. Tai gerbiamieji, mėly mano kolegos, aukštųjų mokyklų bendruomenė, studentai, tai padėkit vyriausybei. Tai yra Seime sustojęs procesas. Deja, jūsų kolegų dėka, kurie vaikšto pas Seimo narius po komitetus ir bando sustabdyti pertvarką, turėdami savų interesų, tam tikrų asmeninių dėl kėdžių, tai padarykim tą proveržį. Vyriausybė pateikus viską, ką reikia. Dabar tik padarykim proveržį, padarykim iš tikrųjų tas nemokamas bakalauro studijas, ką galim padaryti, skirkim daugiau lėšų efektyviai moksliniam tyrimui, moksliniam potencialui, pasitvarkykime tinklą, atsisakykime neracionalaus turto valdymo, junkime struktūrą, šalinkim tas dubliuojančias programas, tą mes galim padaryti. Viskas mūsų rankose. Mes vieni dabar iš tikrųjų esame tam tikram ir ceitnote, ir tupike, kadangi viskas stringa, kaip minėjau, mūsų įstatymų leidėjai, bet priekaištai irgi ne jam. Dėl to, kad tie lobistai labai gerai surado jautriausius taškus, kur prieiti. Bet tą dar galim padaryti ir aš tikiu, kad mes kitais metais galim padaryti proveržį. Gerai, o apie mokyklas patikslinkit, jūs už tai, kad vis dėlto reiktų mažinti mokyklų skaičių, ar ne, kad būtų kokybiškas mokslas suteiktas mokyklose? Jeigu vaikas yra vertybė pagrindinė švietimo sistemoje, tai negali būti jungtinės klasės. Negali būti iš principo tokios. Mes taip turime kalbėti ir padaryti, kad pradinukai, kuriems reikia būti arčiausiai namų ir būtų tos mokyklos išlaikytos. Bet toliau vaikas turi turėti ir socializacijos galimybės, turi turėti klasiokus, turi turėti tam tikrą gerą konkurenciją, stiprius mokytus, kurių taip pat kaimiškose mokyklose labai daug yra, tačiau nėra vaikų, nėra potencialo, nėra klasių. Ir turim pasiekti, turėdami infrastruktūrą, kad iš tikrųjų tos mokyklos būtų jos sustambintos, nebūtinai uždarytos. Administracijos kaštės galime. Dabar yra mokyklos po 70 mokinių turinčios savo direktorių administraciją. Tai taptų filialais, stiprių gimnazijų filialais, kada galėtų ir mokytai judėti. Na, tą dalyką galim padaryti. Aš nežinau, mano asmeninė nuomonė, ko gero žingsnis galbūt jau ne šitoj kadencijoje, bet tai reikės daryti. Galbūt tą pačių mes nekartą minėtų Estijos pavyzdžių. Jie paėmė, tinklą perėmė valstybės savo žiniom, sutvarkė, ir atidavė tam, kam iš tikrųjų turėtų priklausyti savivaldybėms. Nes savivaldybės iš tikrųjų yra arčiausiai žmonių, arčiausiai moksleivių, jų tėvų. Tai yra bendruomenė, kuri turi savo tarybas, lyderius, merai įsirenka. Ir jie galėtų geriausiai tvarkytis. Bet ar jie gebės tą padaryti, kada yra papildomos darbo vietos visiems reikalingos, tai nežinau. Bet tai vėlgi bus tam tikras lakmuso popierėlis. Jeigu mes su politinių partijų lyderiai sutarsime, kad reikia ne popierinio susitarimo, jokių būdų. Popierinių jau daug yra pasirašyta, jų galima vykdyti, nevykdyti po to. Bet realiai, jeigu mes tą norim padaryti, įtrauktis Respublikos prezidento, kuris tikrai angažuojasi šitoj srityje, galėtų garantuoti šitos reformos sėkmę. Mokestinių pakeitimų kažkokių bus? Nes jau šiemet tai iš tikrųjų jų buvo nemažai. Nesakau, kad naujų mokesčių, bet pakeitimo tai iš tikrųjų spektras buvo didelis. Man tikrai gaila, kalbant ir su jumis, sulaukti ne iš jūsų tikrai, bet iš mūsų socialinių partnerių, verslo asociacijų, dėl to, kad na, vyriausybė nesilaikė savo žodžio, naujus mokesčius įsivedinėjo. Na, vyriausybė, kalbant apie pasirašytą susitarimą su verslo asociacijomis, padarė žingsnius, kada Lietuvos investicinė aplinka yra vertinama viena iš geriausių pasaulyje. Mes esame 14 pagal Doing Business reitingą. Galėtume patekti į 10. Žmonės nusigando šį biudžetą išgirdę. Aš tiesiog paaiškinsiu. Ir per tuos beveik 3 metus mes padarėme sprendimus, kuriems administracinė našta beveik 500 milijonų yra sumažinta, apie verslą kalbant. Ir dabar sakyti, kad žinote, vyriausybė teikia kažkokius mokesčius, kurie padidins kažkokias tai sąnaudos ten 10-20 milijonų, mes neteikėm naujų mokesčių vyriausybė. Mes palaikėme ir pritarėme vienam mokesčiui,
kurį jau diskutavome daugiau negu metus laiko taršos mokestį. Mes pasakėme, jeigu prisimintumėte ir interviu, ir vyriausybės sprendimus, bus skatinanti priemonė 1000 eurų, tas yra nuo spalio pirmos dienos paleista, seną automobilį pridavus į šiukšlyną arba į savartyną, tu gauni kompensaciją 1000 eurų kitam automobiliui įsigyti, ne naujam, bet mažiau taršiam. Ir mes įvesime tą taršos mokestį, bent jau pirmą žingsnį. Tas ir buvo padaryta. Toliau yra pakeistas tarifas galiojančių mokesčių. Tai yra pelno mokesčio tarifas, kalbant apie bankus, bankų sektorius, specifinis sektorius, labai pelningas, keli šimtai, jeigu neklystų, beveik 400 milijonų pelno ir 5% padidintas tarifas. Tai tikrai čia nėra naujas mokestis. Bet išskiriat vieną verslą iš kitų. Na, išskirtas yra vienas verslas, kuris tikrai yra specifinis, specifiškai reguliuojamas, monopolinis verslas, neturintis konkurencijos, turintis tokius viršpelnius gerus, tikrai sėkmingus ir nemanau, kad tai yra didelė našta prisidėti prie socialinės gerovės valstybės. Naujų mokesčių nėra. Aš bent jau kaip vyriausybė šiandien nematau jokio pagrindo, kaip vyriausybės vadovas ir narys, kalbėti apie naujų mokesčių dar atsiradimą. Aš manau, kad tikrai kiti metai turėtų būti dar didesnis susitelkimas tų mokesčių, kurie jau yra surinkimas ir teisingas administravimas. Ir aišku, čia reikia tą pripažinti, matyti, čia dar ne viena vyriausybė darbas, efektyvus viešųjų finansų panaudojimas. O tas, ką aš minėjom, ką mes kalbėjome, jau yra, kur didžiausios yra išlaidos, kalbant apie neracionalų panaudojimą, tai yra visgi švietimas dėje, sveikatos išdėlės apsauga, viešieji pirkimai tie patys, bet vėlgi vyriausybė padarė labai didelius žingsnius, kad tas viešųjų pirkimų procesas būtų kitoks, centralizuotas, daugiau pirktų per centrinę perkančią organizaciją, kad būtų kuo mažiau viešųjų pirkimų organizatorių, tai yra tie žingsniai yra padaryti ir viešųjų finansų efektyvus valdymas, taip pat ir tų mokesčių surinkimas, manau, leistų garantuoti, kad mes nekalbėtume apie naujų mokesčių įvedimą. Nekilnojamo turto mokesčio tarifo irgi tai ne naujas mokestis, o tiesiog tarifo arba tos ribos. Bet gal bus plečiami tie esami mokesčiai, na, pažiūrėk, kad ir tas pats nekilnojamo turto arba automobilių, nes valdantieji šnekėjo. Aš manau, kad jeigu mes turėtume metus pagyventi su tai, ko įvedėme, pasižiūrėti, kaip jis yra administruojamas, kaip jis yra surenkamas ir galiausiai, kalbant apie taršos mokestį, ar mes einame tuo keliu, kad pasiektume tikslą, kad mažintume Lietuvos rinkoje arba eisme dalyvaujančius taršius automobilius ir galėtume judėti į priekį prie savo įsipareigojimo dėl CO2 emisijos mažinimo. Pagrindinis taršos šaltinis Lietuvoje yra net ne pramonė. Tai yra transporto priemonės. O kodėl tada neįvedėt kasmetinio mokesčio? Na, pažiūrėjau, Latvijai turi kartu. Buvo vyriausybė ir toks variantas, tas kasmetinis mokestis, ir galbūt pažiūrėjau šitos vat, pirmos, vadinimai, arba pakartotinės registracijos mokestį, galbūt jis transformuosis į tą kasmetinį, kuris būtų renkamas ir administruojamas kartu su technine apžiūra. Jis būtų pakankamai simbolinis visiems, priklausomai nuo taršos, tikrai nesukeltų kažkokias tai disproporcijas. Galbūt dar bus kažkas tai, kas patobulins, nori įvesti ten tą prabangos elementą, bet tai jau būtų kiti dalykai. Tai tada turėtume atskirti nuo taršos ir prabangos. Bet na, palikim šitą mokestį, kuris tikrai dabar sutiktas yra įvairiai. Pažiūrėkime ir pasieksim tikslą. Jeigu matysim, kad jis yra betikslis ir neduoda jokių rezultatų, tai reikės panaikinti tiesiog. Kaip tarp kitko ir bankų mokestis. Jis yra 3 metam įvestas. 3 metam, galbūt irgi ne visi žino tą, bet yra 3-metinis mokestis, kur mes pažiūrėsime ir matysime, ar tos priemonės yra tikrai pasiteisinančios ir naudingos. Bet premjerė, dabar iš šono atrodo, kad iš tiksmės biudžetą formavote taip, kad kiek trūko pinigų žiūrėt, kurios mokesčius pakelt, kad surinkti tos pinigus? Ne, iš tikrųjų tikrai ne tie mokesčiai, kaip minėjau, kurie buvo numatyti, jie buvo numatyti. Ir tai kalbu pirmiausiai apie taršos mokestį, nekilnojamo turto mokestį, čia nebuvo nieko naujo. Žinos, kad tas ta riba tikrai keisis. Bankų, tas vadinamas mokestis, jisai transformavosi iš to siūlymo apmokestinti aktyvus ir tai tikrai susiję su papildomom lėšom, bet tai yra pasakyta buvo. Vyriausybė pateikė biudžetą Seimui pagal subalansuotas išlaidas ir pajamas ir buvo labai aiškiai sutarta toje pačioje koalicijoje taryboje. Jeigu jūs norite didinti daugiau išlaidas, vyriausybė neturi šaltinių. Siūlykite sprendimus, kurie leistų pajamas valstybei didinti. Na ir pasiūlė. Tai pasiūlymai keitėsi, jie per dieną, per dvi pasikeisdavo. Bet tai va, susiję, sakykime, kalbant apie bankų pelno mokestį, taip, tai yra, nėra čia kas slėpti, tai yra iš tikrųjų bandymas iš tos sektoriaus, pelningos sektoriaus paimti daugiau, kad jis prisidėtų prie valstybės socialinės gerovės. O kaip prognozuojat, kad tais metais Lietuvai seksis kaip valstybė iš ekonominės pusės? Na, mes tikrai matome, kad prognozės yra šiek tiek prastesnės. Tokio augimo, kuris buvo šiemet
neprognozuojami, bet ir šių metų, kalbant apie bendrą vidaus produktą, tokio augimo neprognozavo niekas. Tai žiūrėkiuosi, kad mūsų pramonė, mūsų eksportas, mūsų ūkis iš tikrųjų augo ir kūrėsi ir darbo vietos, pakankamai geros darbo vietos. Aišku, mes turim įtampą didžiulę su darbo jėgos paklausa, nes tikrai trūksta darbuotojų. Čia mes turėsim irgi sprendimų ieškoti, valdyti situaciją. Ir tai gal ukrainiečiai daugiau priimsim, pagal Lenkai va priima. Dėje, iš tikrųjų, mes to žingsnius turime žengti, bet svarbiausia, kad sudėtume saugiklius tokius, kad nebūtų dempinguojama mūsų darbo jėga. Tai bet čia nebūtų, yra svarstomas toks variantas. Taip, yra svarstomas, tai yra ne tik svarstomas, yra sprendimai padaryti, kurios profesijos yra atvertos, kurios ne, mes dabar girdime apie nekvalifikuotų darbuotojų poreikį, bet čia iš kurių reikia išėti rezervuotai. Mes kilmiausiai kalbame apie tas profesijas, aukštos kvalifikacijos profesijas, kurių mums trūksta. Bet yra kita bėda, kur mes tikrai turėsime kitais metais, na, tikiuosi sprendimą padaryti. Tai yra pašalinti tas teisinės prielaidas, kada Lenkijoje yra registruojama įmonė, čia yra komandiruojami darbuotojai dirbti, mokesčiai čia nemokami yra. Mokama tose valstybėse, kuriai įsteigtos įmonės, tai šitą spragą mes turime uždaryti ir pakankamai sparčiai. O kalbant apie tos darbuotojus, kurie dirba šalies viduje, iš trečių šalių, na, mes jiems turime užtikrinti, kad jie dirbtų nevergovės sąlygom. Dabar dėl taip kartais yra, nemažai yra tokių atvejų. Bet tai yra irgi vienas iš didžiausių iššūkių. Taip, kad bet kokiu atveju, net ir lėtėjant ekonomikai, nors vėlgi šalies garbingiausias profesorius pareiškęs yra, kad šita valdžia paliks valstybę su skolom arba tuščiu iždu, tai aš noriu, kad visi Lietuvo žmonės žinotų, kad šita vyriausybė, baigus savo darbą, paliks valstybę su beveik 1,7 milijardais eurų sukauptų rezervų, kuris bus naudojamas, jeigu ištiktų ekonominė krizė, arba bus naudojamas tuomet, kada lėtės mūsų ekonomika, mes tuos pinigus naudosime, įliesime į mūsų vidaus rinką, skatinti ekonomiką ir vidaus vartojimą. Klausantis iš šono atrodo, kad jaučiat nuoskaudą arba pykti konservatoriams. Ne, tikrai nejaučiu nei nuoskaudos, nei pykčio šitai politiniai partijai. Tiesiog noriu, kad žmonės žinotų realiai, kas tai yra per politinę jėgą. Bet jie jums kiša pagalius ratus, ar ne dėl to pykstat ant jų? Ar... Aš nematau, jie, kad jie tik daro viešų ryšių akcijas ir viską. Kalbant apie, jeigu pagalius tikrai kaišėtų, jeigu jie būtų pateikę alternatyvų biudžetą, geresnį, motivuotą, tai būtų didžiulis pagalys, kad reikėtų diskutuoti su argumentais ir tada tu galėtum, tada tu matytum, kad tiek galbūt, aš nesakau, kad ir mes klaidų nepadarėme, tada tu matytum, kad, o žiūrėk, yra žmonės, kurie geresnės idėjas turi, geresnį variantą pasiūlė, tada reikėtų pasirinkti. Arba tu apsimeti, kad nematai to, arba pasakyti, atsiprašau, jūsų idėja puikiai yra, mes galime ją įgyvendinti. Bet šiandien yra tik viešiai ryšiai. Plakatai seime pakabinti ir kalbėjimas apie kažkokią tai apokalipsę, chaosą ir katastrofą. Arba kad būtų, sakykime, įstatymų projektai irgi teikiami. Pateikė tokį įstatymų projektą, kuris iš tikrųjų yra valstybei naudingas, racionalus, galbūt alternatyvus vyriausybės teikiamam arba Seime. Aš tikrai, norintis, kad valstybei būtų tik tai geriau, man nebūtų sunku pasakyti, atsiprašau, mes buvom neteisūs, mes padarėm klaidą, Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių projektas įstatymų yra geresnis ir siūlau jį palaikyti ir už jį balsuoti. Tikrai tą padaryčiau ir agituočiau visus žmonės Seime, kad tą padarytų. Bet šiandien mes to neturime. Mes neturim jokio racionalaus pasiūlymo. Net neturim šešėlinės vyriausybės, su kurių ministrais taip pat galėtų mūsų ministrai diskutuoti. Kokiam nors sektoriui, sakykime, švietimo sektoriui būtų šešėlinės ministras, sakytų, kolegos, ką jūs darote? Jūsų čia klaidos, čia reikia kitaip daryti. Vat mes turim tokį siūlymą. Tada būtų pagaliai, kurie tikrai mums kenktų ir tada galėtum ir pykti, kad jie yra geresni, protingesni, bet dabar nėra dėl ko pykti, nes yra tik tai demagogija ir viešiai ryšiai. Gerai, o kaip žmonės kitais metais gyvens, kaip jūs galvojat, bus geriau ar ne, du išmokų daugiau paberta, čia prieš rinkimus tik tai taip ar... Ne, jeigu tai būtų rinkiminis biudžetas, tada būtume sakyti taip pat paberta, mes nieko nepaberim, mes tiesiog didinam perskirstimą ir kas ilgai yra priekaištaujama, kad mes mažai perskirtume. Tas perskirstymas bus didesnis, jisai tikrai auga, bet reikia suvokti, kad per metus 5% didinti perskirstymą tai neįmanoma, tai yra procentai, 0,5%, mes tikrai mažiname skurdą ir tai, jeigu naudos kažkas, tai bus kita vyriausybė, kuri naudosis Eurostato duomenimis šių metų arba kitų metų, tai bus visai kiti rodikliai, mes dabar naudojam dažnai 16 metų duomenis arba 17, nors turim dabar to pat 20 metus, tai faktas, kad
neatsiras nei vienos visuomenės grupės, kuri gyventų blogiau. Visiems yra geriau. Taip, galbūt ne tiek, kiek tikėjosi, kiek lūkesčių turėjo įvairiausių. Bet dėl tų pačių lūkesčių irgi, kas yra spekuliuojama. Vyriausybė patvirtino viešojo sektoriaus strategiją ilgalaikę tvarę iki 25 metų. Pačių knygas ir pyksta, ar ne? Ta, nėra ką pykti, tiesiog šita strategija patvirtinta yra vyriausybėje, bet tai neturi įstatymo galios, nes yra pateikta Seimui ir Seimas ją turi priimti. Bet Seime priimti, žinot, kokia yra rizika didžiausia. Turės Seimo narys balsuoti, o jeigu jis balsuos už šitą strategiją, tai turės įgyvendinti ir iki 25 metų. Šiandien labai lengva jos nematyti, jos nepriimti ir pasakyti, kad reikia, mes kelsim. Dauguma Seime yra pakankamai, kaip minėjau, kasdieniam klausimam tapi, bet šitokią strategiją priimti reikia ne vien mechaninis daugumos. Tai reikia vėlgi plataus sutarimo politinių partijų, kuriuoms dėkingas, nes jos dalyvavo rengiant strategiją, buvo visų politinių partijų, profesinių sąjungų atstovai, bet Seime ją patvirtinti neužtenka ryšto, nes reikia prisimti ilgalaikę atsakomybę už išlaidas ir galiausiai tuo pačiu už pajamas. Tai čia tikrai irgi yra tam tikras mano nusivylimas, kad neatsirado Seime sutarimo, tas dokumentas net nėra pateiktas, sakykime, į svarstymą, kad būtų galima sutarti, nes aš tikėjausi ir vyriausybė tikėjausi ir tie žmonės, kurie dirbo grupėje, tikėjomės, kad taip, bus priimta pakankamai absoliučiai balsų daugumą Seime, iki 2025 metų viešas sektorius matys, kaip jis, bet tai yra politinių partijų įsipareigojimas, kurio nenori jos priimti, kai kurios ypatingai opozicinės. Ir dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.